sulipdus ir kai name užge šviesa aš galvosiu ar tavo lova stovi taip kaip mano kojos į pietus ką galėčiau jau senai nuveikti ne su tave sakai tau gerą, bet gal dar neskubėkim O ką daryt, jei ir taip visur pavėlavai? Mes 10 metų jau kartu nepastebėti. Aš išmokau kas rytą sveikinti su tavo tėvai. Nebeužaptų